Sveiki. Rinkimai - tema, kurios norėčiau išvengti, bet nėra paprasta taip padaryti, nes vis iškyla visokių keistų nesusipratimų, įtarinėjimų, kaltinimų, netgi kuriuos reikia atsakyti. Na tai tą ir padarykime, kartą ir visiems laikams. Ketvirtadienį Vyriausiojo rinkimų komisija oficialiai registravo pirmuosius tris kandidatus į prezidentus. Nuspėjamai jais tapo antros kadencijos siekiantis Gitanas Nausėda, Ingrida Šimonytė ir buvęs Konstitucinio teismo pandemijos laikais pirmininkas ir per toje situacijoje išgarsėjęs atitinkamai iš blogosios pusės Dainius Žalimas profesorius, dabar tik tai teisės fakulteto dekanas. Tai, kad jie įregistruoti, reiškia, kad na, jie tiesiog pirmieji oficialiai tenkinę kandidatų keliamus reikalavimus. Tai yra laiku pristatė reikalingus dokumentus, sumokėjo rinkimų užstatą, surinko nemažiau kaip 20 tūkstančių jų kandidatūrą renkančių piliečių parašų. Žodžiu, formaliai pirmi patenkino šiuos kriterijus, tai todėl jie pirmi trys registruoti. Na, komisija dar spręs dėl kitų. Visi šie trys yra odioziniai. Iš esmės tai vienas ir tas pats konservatorių kandidatas, nėra skirtumų tiksliai kuris. Tiek Nausėda, tiek Žalimas jau yra patikimai įrodę, kad jie yra ištikimos konservatorių marionetės, kuriuos šie gali stumdyti kaip tik panorėję ir kuriems niekas kitas nesvarbu skyrus nuo savo karjerą. Apie Šimonytę iš viso net ir kalbėti nėra ką. Ir blogiausia, aišku, būtų, jeigu du iš šitų trijų patektų į antrą turą, o čia blogiausias galimas scenarijus. Apie visus šiuos tris odiozinius veikėjus, pirmus įregistruotus, visus tris konservatorių kandidatus, šiuo laikotarpiu beveik nieko nerašiau ir nekalbėjau. Kodėl? Todėl, kad mano skaitytojams nereikia aiškinti, kad jie nerinktini ir kodėl. Kad jie net nesvarstytini kaip galimi pasirinkimai. Čia joks nei klausimas, tikriausiai ne tik man niekam nekyla, aišku, ne. Su jais viskas aišku, seniai aišku, ir kaip tik todėl neverta sekti menkiausią jų dabar viešą krustelėjimą, menkiausią kokio nors padarymą ar pasakymą, nes nesvarbu, ar jie dar padarys kokią nors eilinę nesąmonę, kvailystę ar blogybę, ar nepadarys, visiškai pakanka, kad apie juos susidarytume nekestiną nuomonę visų ankstesnių jų nuopelnų. Net jie netyčia padarytų kažką gerų, jų antinuopelnai yra tokie dideli, kad tai irgi nepersivertų, todėl iš esmės jie nevertė didesnio susidomėjimo ir aš to nedariau. Ką jie dabar be padarytų gerų ar blogų, nepakeistų nieko jų vertinime, kuris aiškiai negatyvus, jie net plaunami. Iš jų akivaizdu galima tikėtis tik tai to, ką jie apie save jau parodė. To paties susikloščiusio totalitarizmo aptarnavimo. Na, Nausėda gal šiek tiek mažiau entuziastingai tai darytų negu Šimonytė ir Žalimas, bet tas mažesnis entuziazmas irgi nieko nekeičia, nes na, jis, kaip matėme, žmogus būnantis patikimu nuliu prezidento poste ir negalintis būti jokia atsvara vyriausybės sprendimams ir praktiškai tuščia vieta. Taigi šie trys užregistruoti dėl likusių turės vyriausių rinkimų komisija dar nuspręsti, jeigu jie pristatys reikiamus dokumentus ir tenkins reikalavimus. Dėl ko tokio? Tai yra toks kandidatuoja dar buvęs krašto apsaugos viceministras iš Darbo partijos Gerimas Jeglinskas, Darbo partijos pirmininkas Andrius Mazuronis, taip pat Eduardas Vaitkus ir profesorius Ignas Vėgėlė ir dar Remigijus Žemaitaitis. Šie irgi dar gali būti užregistruoti, jeigu viskas laiku bus sklandžiai, gali ir nebūti, kol kas dar nėra. Ką apie juos galima pasakyti, tiek Jeglinskas, tiek Mazuronis, tiek Žemaitaitis tikrai neturi jokių šansų, nesvarbu užregistruos juos ar ne, kodėl taip sakau, todėl, kad jeigu juos užregistruos dėl dalyvių prezidento rinkimuose bendro skaičiaus ir tam, kad faktu apie savo kandidatavimą papuoštų kiekvienas iš jų savo CV, curriculum vitae, tai tik tai dėl to, nes nei kalbos nėra apie reikalingą prezidento posto socialinį kapitalą, nei vienas iš šių žmonių jo neturi. Jie yra politikos pėstininkai.
Na, tas pats galioja ir tam jau užregistruotam Žalimui, irgi toks politikos pėstininkas, bet na, nebent ir jo labai stengtųsi konservatoriai ir pajungtų jo naudai galingą infrastruktūrą, tai tada gal jis netgi kažkokių šansų įgytų, aišku, tuo blogiau, nieko gero. Bet visi šie žmonės, jie nei vienas iš jų nėra tokio masto žinomos ir bent dalies visuomenės pasitikėjimą pelniusios figūros, kad galėtų ko nors tikėtis, na tikrai negali. O ką apie vaikus? Irgi neturi jokių šansų laimėje. Jo programos vyriausiojo rinkimų komisija nutarė nespausdinti ir neregistruoti, į ką jo šalininkai sureagavo skundu teismui ir visokiais krikštavimais, kad žiūrėkite, kaip sistema jų bijo. Na, nusiraminkite, tikrai jūsų nebijo jokia sistema, neregistravo ne todėl, kad labai bijo, o todėl, kad ta programa netitinka reikalavimų. Pirma, joje yra daug visokiausių dalykų, už kuriuos būtų galima būti ne tik tai neregistruotam, bet net ir teisme atsidurti gana pelnytai, visokie pasikeisinimai į Lietuvos teritorinį vientisumą ir panašiai. Bet na, pakanka net ir tokios, švelniai tariant, smulkmenos, kaip dabartinės valdžios išvadinimas toje programoje išdavikais. Gal ji tokia ir yra, bet programoje, kuri yra oficialaus patvirtinimo reikalingas dokumentas, negali būti tokios terminijos nei moksliniam straipsnėje, nei oficialioje politikai, nei leksikoje tokiais terminais, nes išvaistoma ir jie nevartojama. Tai aišku, kad jeigu tokie žodžiai įtraukiami į programą, aišku, kad ji nebus registruota. Čia tiesiog toks trolinimas tos vyriausios rinkimų komisijos. Ir nieko daugiau. Čia ne koks nors lapelis paleistas per rankas užstalėje, ne pasitarimas pirtyje, o būtent oficialus dokumentas registruojantis į prezidentus, taigi jis negali būti priimtas ir patvirtintas su tokia leksika. Ir aišku, kad atmes, bet tikrai ne iš baimės, o su pasidygėjimu ir panika dėl nekompetencijos ir dėl nepagarbos institucijai. Panašiai, jeigu būtų pristatyta tai vyriausia rinkimų komisija programas spausdinti ant tualetinio popieriaus, irgi jos neregistruotų, suprantama dėl ko, ne dėl to, kad jos turinys labai kam nors pavojingas ar jos kas nors bijo, taip kad čia džiugauti kažkokiam baimėm sukeltom ir neva kažkokiam pergalėm, tai yra, na, švelniai tariant, vaikiška geriausio atveju. Teismas tą skundą iš dalies patenkino, tai yra įpareigojo vyriausią rinkimų komisiją persvarstyti šitą neregistravimą ir galbūt pakeisti sprendimą. Bet triumfuoti dėl šito teismo sprendimo, na, irgi nėra ko, kaip kad daro tie Vaitkaus šalininkai. Jie labai džiaugiasi ir įsivaizduoja, kažką tuo laimėja, netgi ne šiaip savo laimėja. Jie įsivaizduoja, kad jie pažemino vyriausią rinkimų komisiją ir valdančias politinės jėgas. Na, čia maždaug toks pažeminimas, kai, tarkim, ateini kažkur nekviestas į svečius, tau parodo duris, tada išspūdini, o tada grįžti atbulas apsidengęs skara ir po ilgų derybų su durininku jis tave vis dėlto per kažkokią galinį įėjimą gali iš duris kartais ir įleidžia jie labai gražai priešėti, va, kažin kas ką tokioje situacijoje būtų pažeminęs, akivaizdu, kad pats pasižemina ir niekas kitas. Ir čia keistas taktika, savo apsijuokimus paties ir savo pralaimėjimus vaizduoti kaip kažkokias neva pergalės ar kažkieno kito pažeminimus. Na, žmogelį, apie ką jūs čia? O ką apie tą programą galima pasakyti? Na, pavojingos naivybės, kurios surašytos manipuliuojant dar naivesnių žmonių iliuzijomis. Įsivaizduojant, kad esą tai reikia mums pasitraukti iš NATO dabar pats laikas ir garsiai paskelbti apie savo neutralitetą ir karo šmėklą pabėgs susigūžusi. Va taip įsivaizduoja šio žmogaus šalininkai. Arba dar geriau, jiems atrodo, kad gal reikėtų avansų padovanoti Lietuvą Rusiją, pavyzdžiui, ir gal ta Rusija ateis taikiai pasiimti. Iš viso kalbama taip, tarsi Putinas su Bidenu tik ir lauktų svaraus naujojo Lietuvos prezidento žodžio ir pultų vykdyti, ką šis pasakys. Lietuvos prezidentas ne ta figūra, kad ir kas juo būtų, kurios svarau žodžio lauktų stambus geopolitiniai žaidėjai. Tuo labiau, jeigu toje pozicijoje atsidurtų vat, toks veikėjas kaip šis kandidatas, tikrai neatsidūrus. Šiaip jau geopolitikoje svarbu ne ko Lietuva nori ir ne ką mano jos prezidentas. Bet ko nori kiti iš jos ir ką apie ją mano didėjai žaidėjai ir ką ji gali. O ne ką mano jos prezidentas rūščiai suraukiantis antakius ir sušunkantis gana. Kiek jis bekartotų šį gana, tai neturi jokios reikšmės.
Ir tikrai niekas nederintų savo sprendimų, ne tik su apskritai su Lietuvos prezidentu, bet tuo labiau su, jeigu juo taptų, bet netaps tikrai toks komiškas ir nenuokovus žmogelis, kaip šitas kandidatas. Taip kad na, šis variantas na, gal gėdingiausias ir komiškiausias iš visų galimų. Beje, apskritai, nereikia dėti didelių vilčių į tą prezidento poziciją ir žadėti reikėtų ir kandidatams labai atsargiai ir nedaug dalykus, kuriuos jie gali padaryti toje pozicijoje, o ne kažką, kas su jie nesusiję. Prezidento funkcijos iš esmės dvi yra – užsienio politika ir reprezentacinė. Užsienio politika – tai na, ginti Lietuvos interesus tarptautiniai arenoje, tai aišku, galima daryti geriau arba blogiau ir svarbiausia – neįtraukti Lietuvos į karą ir nepražudyti jos naivės kvailais veiksmais, kaip kad palikti vieną dabar pasitraukiant iš NATO prieš tai šerzinus metų metais Rusiją, žodžiu, prieš tai suteikant jie ne vieną kasus belį, o tada staiga, op ir pasitraukiam iš NATO, ar ne, šūktelėjo, jog mes norime būti neutralūs ir visiems mūsų noras pasirodo įstatymu, ar ne, tai va maždaug čia tokio naivumo vizija susijusi su šiuo keistu veikėju. Labiau sunku įsivaizduoti katastrofišką ir reprezentacinę prasme kandidatą negu šis. Čia net ir Joe Bidenas atrodytų šalia jo palyginti neblogai. O kaip dabar svarbiausia, kaip su profesoriumi Ignu Vėgėliu? Paskutiniu metu jis tikrai pats savo nepadėjo. Ir kaip tik todėl nemažai rašiau apie jį, dalies nepasitenkinimui, esą, ko aš kimbu, gal aš už kurį nors kitą, na tikiuosi, kad dabar jau aišku, kad apie jokį kitą negali būti nei kalbų, bet tai nereiškia, kad viskas gerai su šiuo. Esmė, kad na, šiaip jau mes, Igno šalininkai, kaip ir nebeturime kur trauktis dabar. Nebeturime ką daugiau daryti, būtent nes joks kitas kandidatas irgi neįmanomas. Ir pasinaudoti šiam mūsų neturėjimo kur trauktis būklę, gana negražiai pamėginant nekreipti dėmesio į pagrįstus nuogąstavimus ir visokius nerimų signalus, irgi yra gana negražu. Turiu mintį pirmiausia šitą valstiečių paramą atsimant savo irgi šiaip jau jokių šansų realiai, ko nors pasiekti šitame ringe neturėjusi Verygą. Jie atšaukė jį ir perduoda, tarsi būtų įmanoma tiesiog imti ir perduoda jo balsus Ignui. Ir bandoma šitą tapimą valstiečių kandidatu visai nutildyti, jo nureikšminti, pavaizduoti iš jo šalininkų pusės ir jo paties, tarsi tai būtų iš viso neįvykis, tarsi tai būtų, na, tik tai kažkoks simbolinis apsidovanojimas balsais, kai tu tarpu kaip tik to ir padaryti negalima. Esa, o kas blogai, jų gerai, kad didelį partiją išreiškia paramą, čia tik parama, o ne kokia nors sąjunga, ar tapimas iš nepriklausomų kandidatų, tiesiog valstiečių kandidatų. Tikrai tik. Na, kai staiga imi sakyti, kad didžiaja dalimi tavo vertybės ir tavo vizija programinė sutampa su Verygos ir nepatikslini, kurios būtent, vadinasi, su šita valstietiško vizija, tai skamba gazdinančiai ir kelia nerimą. O kurį tik tai dar labiau patildina tildymas, va tarkime, išsako dalis šalininkų šitą nerimą, žiūrėkit, kas čia dabar vyksta, gal paaiškinsite, o į tai reaguojama tiesiog visokių neigimų kaltinimais, kad tai gal tu už kitą kandidatą, arba tildymų ir nureikšminimų bandymų pavaizduoti, kad tai visai nesvarbu, ar kad tai nieko nereiškia. Nebūna nieko nereiškiančių dalykų, tuo labiau tokio masto. Pirmiausia, gal prisiminkime štai ką, kad Igno socialinis kapitalas, kurį sukaupė žaibiškai, staigiai didelį ir kuris tik jam ir leido startuoti į prezidento rinkimus, į šitą poziciją, tas jo socialinis kapitalas susideda ne šiaip iš kažkokių verygiškų vertybių, ne šeimininių, krikščioniškų, tautinių ar dar ko nors. Visas jo socialinis kapitalas atsirado ne iš to, ką jis mano, va tokiais visokiais klausimais, ką daug visų kitų įvairaus rango politikų ir politikierių mano, ne iš to. Ir ne iš to, kad jo pažiūros tais klausimais gal sutampa ar nesutampa su Verygos ar dar kieno nors. Jo visas socialinis kapitalas atsirado tik iš herojiškos laikysenos per pandemiją. Tik tai todėl daugelis mūsų tapom jo simpatikais, ne dėl verygiškų vertybių, o dėl šito.
Ir mes niekada nesirinkome tarp jo ir Verygos, nebuvo nei minties svarstyti, gal čia Verygo, gal Ignas Vėgėlė, toks rinkėjas neegzistuoja, kuris būtų svarstęs tarp šių dviejų. Ir kam atrodė, kad aišku, Ignas Vėgėlė tas tikrai būtų niekada nerinkęs Verygos, tai priminkime, vėlgi bandoma tą Verygą paskandinti užmarštyje, pasakyti, kad jis niekuo dėtas dėl viso to, kas mūsų šalyje dėjosi paskutiniu laikotarpiu, kai taip nėra. Verygo yra tas, kuris įvedė karantinus pirmas, aprašė visus kaukėmis taip pat ir laukia, gaudė ir baudė ir miške ir sportuojančius ir plaukojančius, stabdė medicininės paslaugas ir trukdė jų prieinamumą visu tuo laikotarpiu. Tai politikas, kurio valdymo metu buvo garsus iššūkis apie gerus vaikus, tėvų nelankančius ir panašiai. Taip jis neįvedė, tačiau galimybių pasų, ar ne? Taip jis nepadarė viso šito brutalumo, kurį padarė Šimonytį. Taip, jis to dar nepadarė, nes buvo per anksti. Bet sakyčiau, tik todėl, kad jis tada jau nėjo tų pareigų, nėra jokio pagrindo manyti, kad jis nebūtų to paties padaręs, jeigu būtų tose pareigose likęs. Kodėl nėra pagrindo? Na, todėl, kad jis pats socialiniuose tinkluose dėjo visus atitinkamus rėmelius, palaikančius galimybių pasą ir visą pačią brutaliausią pandemijos politiką, skelbėsi esąs edukuotas, vakcinuotas ir taip toliau. Jis visai rodė entuziazmą tuo laiku, na tai iš to irgi logiška pasidaryti išvada, kad taip jis būtų daręs tą patį, jeigu tuo metu būtų buvęs valdžioje. Ir šiaip jis yra kiekvieną progą ir be progos nepraleidęs galimybių pasidemonstruoti kaip brutalių autoritarinių sprendimų šalininkas. Todėl numoti rankoje ir sakyti, ai, Veryga nesvarbu, ir karantinai, ir pandemija nesvarbu, seniai tai buvo laikas žvelgti pirmin, va tokie bandymai numoti ranką, jie patys yra pakankamas aliarmų signalas. Kam tai nesvarbu? Ir kas tokius dalykus bando pamiršti ir reikalauja, kad kiti pamirštų, na tas tikrai negali patikimai žadėti jokios geresnės ateities Lietuvos. Tokių dalykų pamiršti negalima. Nėra prasminga kalbėti apie jokią bent kiek patrauklesnę ateities viziją, pamiršus juos ir atleidus. Nes jeigu pamiršom ir atleidžiam Verygai ir valstiečiams, ir jeigu tai nesvarbu, tai pats laikas tada pamiršti atleisti Šimonytį ir Žalimui irgi, ar ne? Nes jie darė tą patį šiek tiek vėliau. Tie, kas ragina pamiršti vieniems, tie tuo jau pat turėtų paraginti pamiršti ir atleisti kitiems, tai jie taip, tai mes neturime jokių priežasčių egzistuoti tuomet kaip opozicija, nes opozicija kam, jeigu visiems reikia atleisti ir su visais susivienyti. Va, todėl šitos kalbos ir yra keliančios tokį nerimą, nes turėtų būti lakmuso popierėlis, būtent nemanymas kažko apie šeimas, tautas ir panašius dalykus, pensijas, algas ar dar ką nors, ne apie tai svarbiausia, bet būtent ką kandidatas mano apie šitą baisų į laikotarpį, apie sužydėjusią totalitarinę diktatūrą, apie užsibrėžimus paversti mūsų gyvenimus pragaro nuo garsiojo televizinio įsireiškimo. Jeigu tai nesvarbu ir jeigu tai raginama pamiršti, tai tas pats kaip pasakyti, kad tai gali pasikartoti ir kad čia nematoma problemos. O kas dar yra Verygos programoje, su kuria Ignas sako, matantis didžiausius sutapimus? Pavyzdžiui, visokie įsipareigojimai apginti šeimą, skatinti gimstamumą, regionų politiką bei patriotizmą. Na gerai, bet visa tai nėra prezidento funkcijos, ne prezidentas tuo užsiima, ne prezidento galioje. Prezidentas nei gimimus reguliuoja, nei gali juos padidinti, nei pensijas padidinti, nei patriotinę propagandą mokyklose turėtų užsiimti. Nei mokesčius prezidentas surenka, apie ką Veryga beje užsimena, leisdama suprasti, kad jis skatintų nepakantumo mokesčių nesurinkimui kultūrą, tai yra, kitai žodžiai, Stalinas skatintų skundimą kolegų. O jeigu skundimo kultūra tvirtinama ir skatinama, aišku, tai ne prezidento darbas, na, bet visos infrastruktūros vienu klausimu, pavyzdžiui, dėl mokesčių, tai labai lengva perėti prie skundimo kultūros įsitvirtinimo kitose situacijose, pavyzdžiui, prie nepakantumo netvariems, nevakcinuotiems ir dar kokiems kolegoms. Laiku pranešk ir paskus, beje, Veryga skatino skųsti įvairiai kaukių nedėvinčios ir taip toliau savo valdymo metu. Žodžiu, čia skundimo kultūros pažadas, nesvarbu, koks būtų išoriškai neva pateisinamas tikslas jei ir pretekstas sugalvojimas. Šiaip visokių tokių dalykų prezidentas apskritai netvarko, taigi žadėti tai reiškia
negerbti savo rinkėjų, laikyti juos nežinančias, nesuprantančias, ką jie renka. Tai va tokie būtų nerimai, nerimo signalai ir toks jų pagrindas. Tai tarsi atrodo kaip nebranginimas savų rinkėjų ir siekis prisivilioti tuščiais pažadais visokius paklydusius svetimus, pasakom kažką tokio, kai kuriais atvejais, na, bendrai generalizuotai gero, tarkime, kas prieš pensijų didinimą ar kas prieš kokius nors ten vaiko pinigus ar dar ką nors, pasakai kažką tokio ir tikiesi aplodismentų, bet esmė ta, kad prezidentas su tuo nesusijęs, nuo prezidentų tai nepriklauso, žodžiu. Kiek visokio tokio gėrio bebūtų Verygos programoje, tai visiškai nesusiję, neturėtų rūpėti prezidentui ir visiškai niekaip neturėtų lipti prie tų nuopelnų, kuriuos Ignas buvo sukaupęs. Juo žmonės patikėjo dėl herojiškos laikysenos per pandemiją. O štai dabar kompromisas ir sugirtimas rankomis su dalimi tų, kurie buvo labai atsakingi už visą pandeminio laikotarpio brutalumą ir bandymas pavaizduoti, kad tai, kas buvo nesvarbu, pamirština, nereikšminga, atleistina ir taip toliau, visą tai kelia abejonės tuo buvusiu socialiniu kapitalu jo patikimumu. Šiaip apskritai, net nepriklausomai nuo to, kokie tikrieji Igno motyvai ir koks jo paties tvirtumas savo ankstesnėje pozicijoje, nepriklausomai nuo to dar vienas nerimo signalas yra, į ką atkreipė dėmesį jau Agnė Širinskinį, kad valstiečių parama gali būti Ignui pražūtinga. Ir sąmoningai sugalvota kaip spastai. Naujausi reitingai iš Vilmorus rodo, kad skaičiuojant vieno balsuojančių, tai yra atmetus visus tuos, kurie sako, nežinau arba nebalsuosiu. Žodžiu, skaičiuojant vien balsuojančių procentus, ką jie labiausiai remia, paaiškėjo, kad Nausėda veržiasi į priekį. Ir jis viršė jau 50%. Vadinasi, rimtas realus kandidatas, deja, yra būtent šis sprendžiant iš apklausų. O dabar tie, kurie prezidento rinkimuose teigi balsuosiantys už Verygą, kol valstiečiai jo kandidatūros nesiėmė. Juk, na, buvo, aišku, ne iš tolo, ne tiek, kad būtų galima tikėtis Verygos išrinkimo. Bet apie ką jie paminėjo kaip antrą variantą, štai, tarkim, tie žmonės sako, aš balsuoju už Verygą, o jeigu Verygos nėra, jeigu Veryga pasitraukia arba nepatenka, tai už ką tada tu? Buvo taip paklausta jų, koks tavo antras pasirinkimas. Verygos rinkėjų daugiau pusė 55% sakė, kad rinktųsi Nausėdą, jeigu Verygos nebūtų, o ne Vėgėlę. Vėgėlę iš jų paminėjo tik 7,5%, tai palyginkime. 55% už Nausėdą, 7,5% už Vėgėlę. Šiaip tai yra gana logiška ir niekiek nestebina, nes tarp Verygos ir Nausėdos bendrumo yra tikrai gerokai kur kas daugiau, abu neturi jokių antipandeminių nuopelnų. Abu palaikė valdžios poziciją. Tai logiška, kad žmonės, kuriems tiko ir patiko Verygą, galėtų norėti rinktis Nausėdą. Gana keista, kodėl jie turėtų rinktis Igną Vėgėlę. Ir kaip matom, iš tiesų jie patys tai supranta, jų nedidelė dalis tik tai taip galvoja, nes na, praėjo kiek laiko, gal žmonės suprato, persigalvojo, kad blogai buvo ir žodžiu pagalvojo, kad Igną Vėgėlę, bet tokiu tik mažuma. Tai klausimas, kodėl tada pats Veryga ir valstiečiai nutarė, kad reikia balsus atiduoti ne Nausėdoje, o Ignui Vėgėlė ir viešai apie tai paskelbė. Kodėl jie tai padarė, jeigu jų rinkėjai iš tikrųjų yra Nausėdo simpatikai. Kodėl? Gal kaip tik todėl, kad sužlugdytų Igną Vėgėlę ir išvestų į antrą turą Nausėdą, nes pirmiausia žodinė vadų parama tam ar kitam kandidatui neturi galios priversti jų rinkėjus iš tiesų balsuoti būtent už Vėgėlę, bet ne už Nausėdą, jeigu jie patys prieš tai sakė, kad tikriausiai už Nausėdą. Tai, kad dabar garsiai Karbauskas arba Veryga pasakė, kad reikėtų lemti Vėgėlę, nieko nereiškia. Niekas neprižiūrės, ar rinkėjai tikrai taip subalsavo. Ir jie turi ir savo nuomonę, jie nėra aklos marionetės rykantai savo mėgstamos partijos. Todėl tikėtina, kad jeigu jie sakė, kad labiau nori Nausėdos ir kad tai antras jų pagal pasirinkimą kandidatas, tai veikiausiai jie vis tiek už jį balsuos, bent jau didžioji dalis iš tų 55%, jeigu ne visi, tikėtina, kad jie ir balsuos už Nausėdą, kaip ir sakė, nesvarbu, ką sako pats Veryga arba Karbauskas, nesvarbu, ką oficialiai remia valstiečių partija. Čia kalbama apie konkrečius asmenis
jeigu žmonės jautė veikiau simpatiją Nausėdą, tai jau už jį ir balsuos tikriausiai. Nesvarbu, kad ta parama buvo oficialiai paskelbta Vėgėlė. Jie ignoruos partijos vadų patarimus. Tai toks bus vienas efektas, kad jie, žodžiu, tiesiog nieko Ignas Vėgėlė ir negaus iš tų valstiečių elektorato. O štai Igno tikrasis elektoratas, tikrieji jo rinkėjai, tie žmonės, kurie būtent atėjo pas jį, būtent dėl jo drąsos per pandemiją, jie dabar tikrai nemaža dalimi suabejos, sudvejos dėl šito persiklojimo su valstiečiais, dėl šitų viražų yra čoks. Vadinasi, galiausiai Verygos atsiejimas ir Igno kompromitavimas suliejimus su Veryga, su tapatinimu, iš tikrųjų yra naudingi būtent Nausėdai, padidins jo elektoratą. Ir galop vadinasi konservatoriams naudingi, nes tai konservatoriams naudinga, kad į antrą turą nepakliūtų Ignas, o pakliūtų Nausėda ir koks kitas konservatorių kandidatas. Toks veikiausiai ir buvo ir yra valstiečių planas, tai todėl jie taip pasielgė. Beje, nepamirškim, kad šiomis dienomis kaip tik buvo paskirstyti biudžetiniai pinigai parlamentinėms partijoms. Didžiausia finansinė injekcija, aišku, gavo konservatoriai, bet nuo jų priklausė, kas gaus antrą pagal dydį sumą įspūdingų beveik 500 tūkstančių eurų. Taigi šitą sumą gauna valstiečių partija. Tai gal čia jų dėkingumo gestas konservatoriams galima spėlioti. Žodžiu, valstiečiams netaip jau blogai prie konservatoriai. Ir kodėl jiems nesugalvojus paremti šiuo būdu būtent konservatorių? Tai gali reikšti, kad, na, Ignas Vėgėlė tiesiog tapo svetimų žaidimų auka ir to nesuprato. Ir tai irgi antras pakankamai rimtas priekaištas jiem, nes prezidentas tokius dalykus suprasti privalo. Čia yra labai svarbi būtent prezidentinė kompetencija. Negipstamumo didinimas, nepatriotinės dvasios kėlimas, ne propaganda mokyklos, tai yra prezidento reikalas ir ne dėl to mes jį renkame, o atsparumas manipulacijoms, sugebėjimas jas perprasti, nepakliūti į visokių kitų politinių žaidėjų tinklus. O čia kaip tik parodyta šito atsparumo stoka, arba jis nesuprato, kas vyksta, nes panašu, kad būtent pabandyta jį diskredituoti, kompromituoti Nausėdos naudai. Tai arba jis to nesuprato, kas jau savaime pakankamai blogai, na, arba nežinau, galbūt interesas ar kažkoks susitarimas toks ir yra, kas būtų, aišku, dar blogiau. Na, šiaip jau reprezentacinė funkcija, aišku, ta viena iš dviejų pagrindinių tikrų prezidento funkcijų, Ignas atliktų nebejoju puikiai. Bet su užsienio politikos funkcija čia irgi yra klaustukų, nėra taip aišku, nes jeigu jis deklaravo sutapimą su Verygos politika ir politinė vizija Lietuvai, Verygos programa ir Verygos vadinamomis vertybėmis, tai nepatikslinant, su kuriomis būtent, bet su didžiaja dalimi, tai labai nemažą dalį Verygos personalijos viešos sudaro būtent persisunkimas militarizmo dvasia. Vien jo Facebooką patyrinėjus, tai akivaizdu. Ir jis žada savo programoje militarizuoti visuomenę, visokiais būdais vykdyti užsakomoje propagandą karinę, mokyklose, universitetuose, pasikinkyti, žodžiu, įvairias institucijas, kad visuomenė būtų kuo labiau nuteikta karui. Čia tai, ką sako Veryga. Pozuoja kai kuriuose fotografijuose Pinocheto stiliuku, atitinkamai regis tyčiai imituodamas jo įvaizdį. Kiekvieną progą su uniforma, su Kalašnikovu ir kokiai nors kariniai aplinkoje pasifotografuoja, nepraleidžia, taigi akivaizdu, kad tai neatsitiktinumai, o tai yra kažkas, kas jam patinka ir ką jis nori pabrėžti. Taip pat priklauso Šaulių sąjunga, jau Šaulių sąjunga vadovaujama šiuo metu Ingridos Šimonytės, nepamirškime, ir tai yra iš esmės asmeninė jos gvardija. Taigi į Verygos vertybės nebejotinai įeina militarizmo, karo ir patriotizmo propagandos agresyvi dvasia. Tad prezidentas, kuris būtų ne Veryga, kažkas kitas, bet irgi sakytų ištikimybė šitoms vertybėms, irgi būtų karo reikaluose pakankamai įtartinas ir nuteikiantis tikrai nelinksmai. Na tai ką, visa tai tikrai labai liūdina ir kitaip negu kitų trūkumai. Nes jeigu vėl norisi sakyti tą priekaištą, kodėl aš prie kitų nesikabinėjau, nors pakankamai pasikabinėjau. Todėl, kad tie kiti yra absoliutus nulis, tie kiti yra nesvarbu. Tie kiti yra užribis, apie juos neminties negali būti apie balsavimą.
jas nei minutės nepasitikėta. Tai jie negali ir prarasti pasitikėjimų, nes niekas jas nepasitikėjo. Tuo tarpu Ignu pasitikėjo, aš pasitikėjau, o jis pats pasistengė tą pasitikėjimą gerokai sutrupinti, apdaužyti. Na, ir, arba gal tapo, gal nepasistengė, gal tiesiog tapo nekalta valstiečių žaidimų ir manipulacijų auka, bet na, kas irgi nieko gero, prezidentas negali būti į voratinklį pakliuvusi musį, o turėtų būti kažkas stambesnio. Na, aišku, žinoma, vis tiek geriau jis arba mažiau blogiau negu minėti kiti kandidatai. Dar galima kažko tikėtis. Bet jis realiai priėmė bevertę valstiečių paramą, arba jį yra iš viso bevertė, nes jis negaus balsų iš tų valstiečių elektoratų, jie eis balsuoti už Nausėdą. O jie dar blogiau nei beverčiai realiai kenksminga. Nes būtent atkris dalis žmonių nuo Igno, kuriuo pasitikėjo jo pačiu, ne dėl to, kad jis kuo nors panašus į Verygą, ir ne dėl to, kad negavo Verygos, bet dėl to, kad pasitikėjo jo pačiu, dabar bus sunku tą daryti. Taigi jis priima kaip didžiulę dovaną šią iškilmingą įteiktą paramą, kuri realiai yra arba beverti, arba kenksminga ir pražūtinga. Ir tokiu būdu savo apsunkina patekimą į antrą turą. Šiaip atrodė beveik labai rimtai galima tikėtis būtent jo patekimo į antrą turą. Dabar tai anai tol nėra aišku ir dabar ko gero aišku, kad paklius Nausėda ir tai blogai. Na, tikiuosi, kad vis dėlto nepaisant šio kenkimų savo, gal jis vis dėlto pakaks, turime tie Ignas Vėgėlė į antrą turą, bet jis tikrai savo nepadėjo jį patekti. Be valstiečių jis būtų turėjęs kur kas rimtesnių šansus atsidurti antame ture, gal netgi ganėtinai didelius, bet su valstiečių paramu, tai šitą patekimą padarė labai abejotinu ir tikėtina, kad čia yra būtent valstiečių sąmoninga klasta, kad jie tyčia tai padarė. Kad čia nėra koks nors nepagalvojimas ar apsiskaičiavimas, bet yra tyčinė manipuliacija, tyčiai taip sužaista. Konservatorių naudai, o valstiečiai jau nekartą įrodė, kad jie labai moka būti tandeme, tai yra vieno kinkinio dalimi su konservatoriais ir žaisti poziciją opoziciją, bet iš esmės vieni kitų sprendimų nesabotuoti, vieni kitiems padėti. Tai panašu, kad ir dabar nutiko taip, kad valstiečiai pasirodė esančiais geriausiais konservatoriai draugai šioje rinkimų kampanijoje, su kompromituodami vienintelį galėjusi tapti opozicijos kandidatu ir patekti į antrą turą žmogų. Nes nei Žemaitaitis nepatektų, Tutkus atkrito jau seniai. Apie Vaitkų kaip kandidatą aš viso, kaip jau minėjau, nei kalbos negali būti, nes tai ko gero blogiausia, kas gali opozicija atsitikti. Tai va, tokie keisti kenkimų savo būdai, kuriuos kažkodėl Ignas vis atkakliai demonstruoja, tai viena istorija nutinka, tai kita, tai trečia, bet vis kažkaip sugebama savo lygioje vietoje kartais pakenkti. Na, šiuo atveju čia gerokai stambiau negu tai, kas buvo iki tol. Ne šiaip savo koks nors ne vietoje, ko nors pasakymas ar apsijuokimas, čia rimta. Ir dar rimčiau, kad tai vaizduojama kaip labai nereikšmingas epizodas. Kaip nieko nereiškiantis dalykas. Tai visa tai yra nerimo signalai. Ir būtent taip, aišku, mane jie jaudino kur kas labiau negu tai, kas nutinka Nausėdai, Vaitkų, Šimonytė ir dar kam nors, nes būtent anie yra uždėbis, anie yra aišku, kad nieko bendro negalintys turėti su jokiu bent kiek racionaliu ir padoriu pasirinkimu. Niekas jų nesvarsto, todėl nesvarbu, ką jie dar padarytų. O štai, ką dar padarytų Ignas, tai yra svarbu. Nes jis gali arba kaip nors išsaugoti pasitikėjimo juo trupinius, kažkiek apsivalyti nuo įtarimų, arba gali dar jų priauginti ir dar padaryti ką nors, kad visai tas sukauptas žaibiškai didžiulis socialinis kapitalas išgaruotų. Čia priklauso nuo ne tik nuo jo, bet ir nuo komandos ir nuo sugebėjimo permatyti žaidimų, į kuriuos pasiūlymą įsitraukti taisyklės. Bet tai kaip tik todėl tai liūdina ir kaip tik todėl tai kelia nerimą ir stumia į tai kalbėti, kaip tik todėl, kad tildo manęs. Nes vėlgi atsiranda tas argumentas, taigi dabar rinkimai, dabar negalima apie tai kalbėti. Tai panašiai kaip atsiminkime valdžios argumentą, kad negalima dabar konservatorių kritikuoti, dabar juk karas, dabar dar kažko, dabar pandemija, dabar kažkas sudėtingo, tai nelaikas dabar valdžios kritikai, užsičiaupkime ir patyrėkime. Tai panašiai dabar irgi
Iš opozicijos pusės tokie balsai ir tokie signalai, esą, taigi dabar įtemptas laikotarpis, dabar yra prezidento rinkimai, tai ką čia mes savus kritikuojame, ne laikas kritikai. Bet pats šitas argumentas, kad būna laikas kritikai ir būna nelaikas. Ir kai esą nelaikas, tai tie savi gali daryti vieną pavojingą žingsnį po kitą arba vieną nesąmonę po kitos, bet kiti savi turėtų nematyti, nes tai nelaikas. Bet pats šitas elgesys yra įtartinai panašus į konservatorių elgesį. Tas pats modelis, kuriam išsikerojus buvo praktiškai sunaikinta bet kokia žiniasklaida ją užčiaupant ir pasakant, kad dabar nelaikas ir ne vieta. Tai va šita tirdymo politika yra irgi tai, kas kelia nerimą ir tai todėl aš jai nepasiduodu ir todėl tęsiu šitą neraminančią temą, nes aišku labai malonu kažko blogo nematyti apie tais, kuries nori pasitikėti, nes tada kyla klausimas, o tai ką toliau daryti, o tai kuo pasitikėti, jeigu net šiuo negali. Bet neatsakius į tą klausimą, aiškumų neatsiras. Tai sakyčiau, kad būtent dar kol kas vis dar to pasitikėjimo kažkiek esama. Bet kaip tik todėl būtent dabar reikėtų išsklaidyti, kiek tik tai įmanoma, visus tokius pagrįstus įtarimus, užuot apsimetus, kad jie nepagrįsti, arba užuot atsimušus tyla. Išsklaidymas galėtų padėti šiek tiek gal, arba atsiribojimas nuo įtartinų kampanijų. Bet sakymas, kad čia nieko to, kur toliau tęsimas nepadės. Tai va todėl apie tai reikia dabar netylėti, o kaip tik kalbėti. Ir tik daugiau, o ne mažiau. Na, matysim, kaip bus. Norėčiau, aišku, kad Ignas vis dėlto pakliūtų į antrą turą. Ignas, o ne Nausėda. Nors realistiškai skaičiuojant, būtent tai netrodo labai realu po šitos valstiečių paramos. Nebent galbūt jis kaip nors sugebėtų susipykti su valstiečiais arba pasiaiškinti. Jeigu ne, tai jis tiesiog sumažino savo šansus ir nors jis juos sumažino, aš vis dėlto norėčiau, kad jis pakliūtų į tą antrą turą. Nes jeigu jis nepaklius į antrą turą, tai tada nėra ko eiti net į tą antrą turą ir balsuoti už nieką, nes visi kandidatai yra vienas už kitą blogesni tuo metu. Ir net nėra skirtumo, kuris iš jų. Tarkime, ar Žalimas, ar Nausėda, ar Šimonytė, vis tiek Šimonytė, kokiu nors pavidalu. Tai tiesiog tai demotyvuotų dalyvauti rinkimuose. Ir pagrįstai demotyvuotų. O aišku, jeigu rinkimuose atsidurtų galop Vaitkus, o ne teisiamųjų sostą suolę, o rinkimuose, tai būtų visai blogai. Ir būtų visai blogai, jeigu kažkam vis dar jis atrodytų opozicijos kandidatų, o ne tuo, kuo jis yra. Bandžiau pažiūrėjau parodyti, kuo realiai jis yra. Tai čia irgi būtų kažkas, ko gero, dar blogiau. Už tikrai blogiau, net ne ko gero, tikrai blogiau už Nausėdą ir už Žalimą. Nors šie irgi yra labai blogai. Jau nekalbant apie Šimonytę. Žodžiu, norėčiau daugiau aiškumų ir kad išnyktų šitą tildymo ir nesikalbėjimo kultūra teisinantis kažkokiais ypatingais momentais, kad dabar nelaikas apie tai kalbėti, nes tas laikas niekada neteis tada, jeigu mes su tuo sutiksime. Dabar kaip tik laikas pasiaiškinti, kas čia įvyko ir ką tai reiškia užuot numojus ranką ir sakus, kad ai, taigi nieko, taigi nesvarbu, ai, čia tik parama, ne, čia ne tik parama. Čia labai rimtas pagalys į ratus, kuris gali viską sustabdyti. Ne todėl, kad aš taip sakau, o todėl, kad tokie realūs reitingai ir taip, ne, taip veikia tokie dalykai, kaip juos sužinoma. Tikrai ne dėl manęs ir ne dėl mano nuomonės. Susitiksim po savaitės.